Žalia rodiklė. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono žurnalistas Vitoldas Milius. Jūs klausote žinių radijo laidos Žalia rodiklė. Lietuva vis dar negali pasigirti gera eismo įvykių statistika. Kokios yra pagrindinės avarijų priežastys? Kodėl vis dar daug žūsta žmonių? Apie atliktus tyrimus ir rekomendacijas kelių eismo saugai gerinti kalbėsime su Lietuvos transporto saugos administracijos direktoriumi Genium Lukošium. Sveiki, Genium. Sveiki. Tai papasakykit trumpai, kokie tyrimai buvo atlikti, kokias išvados padarytos, na ir po to pakalbėsim, kaip toliau, ką galima gerinti Lietuvoje, kad nebūtų tiek daug žūčių. Tai nuo jau 2018 metų atliekam tyrimus, pradžioje įsitraukėm, sakykime, į krovinio transporto ir keleivinio eismo įvykius, tai visi įvykiai, kuriuose buvo sužeisti ar žuvo žmonės, mūsų pareigūnai važiavo tirti. Turbūt noriu pažymėti, dažnai mes gaunam dabar jau ir paklausimų iš advokatų, iš draudimo kompanijų, kad mes tyriam vis dėl to priežastis, bet nenustatom kaltininko. Ir tai yra esminis skirtumas, kaltininką vis dėlto nustato policija ir iki teisminis tyrimas vykdomas. Tai mes šitame eismo įvykė, kiekviename, kuriame įvykstame, dabar jau į visus, kuriuose žuvo žmonės, tai dalyvaujam kaip specialistai, teikiam savo išvadas. Aš pertrauksiu, vykstate į visus, reiškia, į kur žuvo žmonės, atvyksta jūsų kažkokia komanda. Taip. Oho. Budėtojas kviečia kiekvieną kartą ir mūsų specialistus. Tai pagal savo kompetenciją tyriam, sakykime, ir techninę būklę, kiek galim nustatom automobilių, krovinių tvirtinimą, kitas pagal techninės savybės, tai vertinam daug dalykų, darbo poilsio režimą. Ir tada jau pareigūnai tyriam pagal 5 kodėl metodą, čia vienas iš lean metodų, ir nustatom priežastis. Kai kurios, aišku, trunka ilgiau, sakykime, jeigu žūsta vairuotojas, tenka nustatinėti jo ir arba blaivus, neblaivus, užtrunka tyrimai, bet kai kurios yra pakankamai išvados greitai pateikiamos. Aš tiesiog pažiūrėjau lentelę, kurią jūs oficialiai pateikėte savo internetinėme puslapyje ir ten yra išnagrinėta, tai yra praėjusių metų statistika, galima sakyti. Ir jame matau, na, įvairiausių procentų, kurios galima, ten 33% vairuotojų ir keleivių neatsakingas elgesys ir sąmoningumas, 16 viršytas leistinas greitis ten, na ir taip toliau. Lentelė pakankamai išsami ir, na, šiaip gal specialistui viskas yra suprantama, bet vat, paprastam žmogui gali nesimatyti kai kurių dalykų. Pavyzdžiui, aš čianai nematau, na, sakykime, visą laiką linksniuojamos lietuvių meilės pavairuoti išgėrusiam, nėra jokio procento. Tai įeina į kažkurią tai kitą dalį. Tai be abejo, vis dėlto tai yra sąmoningumas. Sąmoningumas, taip, ne? Taip, papuola po to pačiu, kai kurias sritis mes kiek stengiamės išskaidyti, nes taip žiūrint, po sąmoningumu galima paslėpti viską. Net ir techninė būklė yra lygiai tas pats sąmoningumas, vairuotojas neprižiūri automobilio, servisai nepakankamai galbūt suremontuoja net netvarkingai. Tai viskas yra sąmoningumas, bet ką nustatėm, stengiamės kuo daugiau išskaidyti, kad būtų aiškiau. Nu jo, nes techninė būklė, 8% yra kaip atskira grafa. Ir vat irgi net ir įdomu, tai reiškia, jūs, kai nuvažiuojate į avarijos vietą, pamatote buvusią automobilio techninę būklę, ar ten prastas padangas, ar dar kažką, ir tada kaip ir turit ten kažkaip pažymėti pas save, kad tai galėjo būti avarijos priežastimi. Taip, tai mes iš tikrųjų nustatom pirminius kažkokius jau požymius, o tada gal, jeigu reikia, yra poreikis, inicijuojam ir ekspertizės. Aha. Sakykime, teko inicijuoti ir tachografo ekspertizės dėl vairuotojų poilsio, dėl klastojimo duomenų. Pernai labai geras pavyzdys buvo dėl sukabintuvų sunkvežimių, kada lūžo sukabintuvas, išvažiavo priekaba į priešingą pusę, buvo ne vienas įvykis. Tai tada jau imamės priemonių, nustatė tiksliai. Tai sakykime, su kabintuvo atvejais nustatėm, kad vykdomi suvirinimai. Suvirinimas su kabintuve yra neleistinas. Tai tada jau priemonės organizuojamas ir techninių apžiūrų centram. Kontroliuojam techninių apžiūrų centrų, žiūrim, kaip laikosi to reikalavimo, ar pastebi, ar mato. Savo kontrolės pareigūnams įdiegiam tam, sakykime, nurodom tam tikras rekomendacijas, kaip reikia tikrinti, su gamintojais bendraujam. Tai va labai konkretus pavyzdys yra, bet aišku, ta visa įtakoja žmogaus sąmoningumas. Virintis kabintuvą visi žino puikiai, kad negalima, bet vis tiek taupo, įmonės taupo, servisai irgi galbūt nežino arba specialiai. Tai va.
Ar teko matyti tų taip vadinamų, na, visiškai prasto ir nusikalstamo automobilių remonto pavyzdžių, kas Lietuvoje mes šiek prieš keletą laidų kalbėjom, kad visgi dar mūsų automobilių prekeiviai atsiveža, na, tokius laužus iš užsienio ir iš jų padaro vieną gerą, kuris niekaip nėra geras ir tik atrodo, kad geras, o iš tikrųjų yra labai pavojinga transporto priemonė. Visko tikrai yra buvę, matėm ir oro pagalių, kada neįsiskleidžia, sakykime, tokios transporto priemonės yra sugražinamos į eismą, tai tikrai teko matyti ir su padangom yra problemų, kaip minėjau, su kabintuvai, krovinių tvirtinimas, tai tikrai yra labai įvairios priežastys. Pakankamai nemažas procentas čia paminėtas yra nepakankami vairavimo įgūdžiai, na ir mokymas, kablelis mokymas. Tai reiškia, kad yra žuvusių žmonių dėl to, kad jie kažko nežinojo, neišmoko mokykloje, nepadarė, kaip tai nustatyti, kad vat, būtent priežastis nežinojimas buvo. Yra pasitaikę, kad tik tai baigia mokymus vairuotojai, sakykime, užmiešio keliuose neįvertina atstumų, daro vykdo lenkimą, sakykime, nespėja aplenkti transporto priemonės, tai čia matom, kad patirties tam tikras toka. Ir tada patenka į tą grafą. Taip, jeigu jaunas vairuotojas padarė skaudžią avariją, tai tada... Būtent kiekvieną vairuotoją pasižiūrim, kada jisai baigė, kada mokslus baigė mokykloje vairavimo, kada pažymėjimą gavo, kada 2 metų stažas jiems suėjo, tai taip šitą irgi vertinam. Dar yra, na, iš ties pakankamai daug čia įvairiausių ir pėsčiųjų sąmoningumas, ir sveikatos sutrikimai, bet nu, nėra didelis labai procentas, ten šiek tiek mažesni. Ką reikia daryti? Kokia pati didžiausia problema jūsų akimis, jeigu šiaip savo pats apibendrintumėt, na vat, padarėm tokią išvadą, matom lentelę, yra aiški vizija ir ką reikia daryti, kad kuo sparčiau sumažinti žučių skaičių? Tai faktas, kad kelti vairuotojų sąmoningumą. Tai jau nuo, sakykime, 2010 metų Europos komisija priežasčių tyrimą ir šitą bandė inicijuoti. Jau 10 metais buvo tokia Dakota programa sukurta ir vykdomas projektas. Tai 19 šalių skirtingų vykdė tyrimus, dalinosi patirtimi ir jau tada buvo nustatyta, kad iš tikrųjų pagrindinės priežastys sąmoningumas ir kelti vairuotojų sąmoningumą. Tai ne tik vairuotojų, bet ir prasideda nuo visuomenės, nuo mažo vaiko ugdymo. Tai kaip jūs matote teisingiausią, tiesiausią kelią, nes turbūt apie tą sąmoningumą mes kalbam nuo senų senovės. Aš vaikystėje atsimenu, irgi tekdavo dalyvauti visokiuose būreliuose, veždavo į kažkokias tai vaikų stovyklėlės, kur tuometinė policija mus mokydavo, kaip teisingai su dviračiu važiuoti tarsi su automobiliu, eiti per perėją, na visiškai nuo pradinės mokyklos. Tai irgi tarsi mokė, tarsi kažkokio sąmoningumo, irgi pasakojo teisingus dalykus. Tikrai nebuvo nei vieno mokymo kažkokio tai neteisingo. Ir vis tiek mes turime pakankamai daug tokio, nebūtinai net įvykių, bet elgsenos, kurią galima pamatyti keliuose, kurią iš karto vizualizuoja, kiekvienas sąmoningas vairuotojas vizualizuoja kaip pavojinga. Tai taip, iš tikrųjų, vienas iš rekomendacijų ir mūsų buvo tyrimų atlikta, kaip mokiniai į pradinių klasių ar segasi mokykliniuose autobusuose diržus. Ir nustatėm, kad kai kuriuose mokyklose netgi yra autobusai, kuriuose nėra įrengti diržai. Ir važinėjimas su tokiais autobusais. Tai kaip galime mokinti mokinius, iš jų reikalauti, kai net nesuteikiam jiem tinkamų priemonių, sakykime. Tai nuo to reikia turbūt ir pradėti, kad ir suteikti priemonės ir skatinti. Ir tada įtraukti ir vairuotojus, kad ir vairuotojas primintų prisisiekti diržus, ir mokytojus, kurie lydi mokinius. Tai, sakykime, tą apie tai nuolat šnekėti, ten priminti. Ir dabar, ką matom, paskutiniai skaudus įvykiai, važiavo vairuotojai, keleiviai, neprisisegė diržų, žuvo. Tai tas ateina nuo mažens, tas įprotis. Tai kuo ilgiau skiepysim, tai matyt, tuo paskui mažiau ir šių žmonių. Na, diržai turbūt jau nebėra tokia, nu, sakykim, ar aktuali tema, nes aš kažkaip nebelabai matau, gal nesimato, gal daug temdytų langų gale, tai aš, gal mes nematom, kaip yra iš tikrųjų gale sėdinti žmonės, segia į diržus ar ne. Bet priekyje, man atrodo, na, vairuotojas ir priekyje keleivis sėdintis, na, aš tikrai jau nebematau tokio atvejo, kad kažkas tai nesegėtų tų diržų ir daugeliui, na, įsiskiepijo tas...
būtinumas užsisekti, aš tai net negaliu važiuoti, nesėgėdamas, man kažko trūksta. Ir turbūt savo gerąjį darbą padarė ta baisi, kažkada buvusi reklama mūsų ekranuose, kai žiauri, kai ten mergaitė įskrenda per priekinį langą, tai, nu, jinai baisi ta reklama, bet jinai turbūt turėjo labai nemažą įtaką ir nemažą įtaką vaikam ir teko girdėti, kad net vaikai auklėdavo tėvus, reiškia, norėdami prisisekti. Ir sakydami, kad aš nevažiuosiu niekur, kol nebūsiu prisektas. Tai tiesiog turbūt yra tokių gerų pavyzdžių, na, ir auklėjimo, ir skatinimo, kokie ketinimai, ką jūs galvojate daryti būtent va tos neatsakingos elgsenos ir sąmoningumo kryptimi, kokias priemonės naudoti šiek tiek į priekį žiūrint? Tai turbūt nebereikalo, kad ta problema yra jau ir į nulio vizijos saugumo programą yra įtraukta, kad tik 16% autobusų segasi diržus žmonių. Tai čia yra labai mažas skaičius. Kiek teko bendrauti su tai žmonėmis, kurie nesisega, tai jie sako, kad jie net atrodo nereikia autobuse sektis diržo. Neprivaloma. Tai reiškia, nežino, trūksta informacijos. Taip, tai nežino. Tai viena iš priemonių per autobusų vairuotojus, per įmonės, kad paskatintų. Tai skatinom ir pasirašėme memorandumą su autobusų įmonėm pervežimus vykdančiom, kad jos praneštų keleiviams įlipant, kiekvienas vairuotojas prieš važiuojant paskelbtų, kad reikia sektis diržus. Kai kuriais atvejais tos priemonės padeda, ne visais. Tada jau įsijungia ir kontrolė, sakykime, mechanizmai. Tai nebereiklo saugumo programui yra nulio vizijoje įtraukta šita priemonė, kad kelti šitą procentą. Ir, sakykime, aš noriu ir paskatinti. Kiekvienams metams socialiniam kampanijom yra, planuojama išleisti 127 tūkstančius per metus. Tai aš norėčiau paskatinti žmonių, pasinaudodamas progą, kad siekitės diržus, išleisim mažiau pinigų. Galbūt tą rezultatą pasieksim ne per 5, kaip dabar numatyta metus, bet galbūt per 1, sutaupysim pinigų labai paprastai čia. Trumpai pasakykit klausytojams, kas ta vizija nulis, nes mes ją visada girdim ir jinai tokia tik kartais pas mus praslenka pavadinimu vizija nulis ir kažkaip gerai skamba, bet kas yra niekam neaišku, kas tai iš tikrųjų? Tai iš tikrųjų eismo saugumo programa įtraukianti jau ne vieną instituciją, ne LTSA, ne ministerijos susiekimo, bet ir policija, švietimo ministerija, sveikatos apsaugos ministerija su visa eile priemonių, kurias reikės įgyvendinti, kad pasiekti iki 50 metų nulio žuvusių keliuose skaičių. Tai labai džiaugiuosi, kad šį kartą į nulio viziją yra įtraukta, kaip ir, sakykime, Skandinavijos šalyse, būtent eismo įvykių tyrimas ir priežasčių nustatymas ir priemonių gyvendinimas, tai tuo keliu ir einam. Nes žiūrint į jūsų ataskaitą, matosi, kad iš tiesų nemažai jūs minit kaip priežastį žučių ir infrastruktūrą, tai yra kelių priežiūra. Ką čia Lietuva žada daryti? Tai labai aktyviai bendradarbiaujam ir su kelių direkcija ir, sakykime, su savivaldybėm. Labai noriu pasidžiaugti iš tikrųjų, kad savivaldybės įsitraukė ir labai reaguoja į mūsų rekomendacijas, įtraukė mūsų į saugaus eismo komisijas, mūsų darbuotojus. Tai, sakykime, Klaipėdos savivaldybė pernai iš šių rekomendacijų gyvendino visas 6. Turbūt nebereikalo šiemet ir metų pradžioje girdėjom, kad Klaipėdos savivaldybėje, Klaipėdos mieste sumažėjęs ženkliai eismo įvykių ir žučių skaičius. Tai tas atspindi kultūrą ir požiūris į eismo saugą tas ir atspindi. O kaip matote tą dalį, kur yra nepakankamai vairavimo įgūdžiai ir mokymas, ką galima daryti čia, nes man kartais tenka kalbinti vairavimo mokytojus, mokyklų savininkus, kaip manote, kaip keisis ateityje, nes viskas po truputį keičiasi, automobiliai keičiasi, net ir vairavimo stiliai keičiasi ir keisis tikrai dar ženkliai. Kaip čia reikėtų daryti teisingai, kaip reikėtų keisti mokymą, kad visgi tas procentas sumažėtų? Kadangi mes prižiūrim ir vairavimo mokyklas, ir papildomą vairavimo mokyklas, tai čia mes tokią prisiemam savo lyderystę. Tai būtent per šitą priežasčių nustatymą, per pavyzdžius, norim teikti metodinę medžiagą mokyklom, kad mokant mokinius, sakykime, galėtų pavyzdžiais parodyti, kaip svarbu sektis diržus, laikytis taisyklių, neviršyti greičio. Tai būtent ir, aišku, teisės aktų keitimas. Į vieną iš nulio vizijos programų mačiau tokius ryčių, kad padidinti valandų, nežinau, čia diskutuotinas reikalas, ar įgūdžių reikia didinti, ar tai yra problema, bet papildomas mokymas, kur dalyvauja eismo psichologai, kurie grįžta, prasižengia vairuotojai į mokyklas, tai matom čia didelį savo irgi vaidmenį, įtraukiant daugiau psichologus į šitą perauklėjimą, sakykime, vairuotojai. Kaip jūs bendradarbiaujate, na, su kelių policija, kaip jūs su jais
diskutuojate, patarėte jiem, į ką reikia kreipti dėmesį, nes praktiškai ir kontrolės tam tikras aspektas čia būtų galbūt svarbus, kam kontroliuoti tą vietą, kurioje nėra bėdų, ir o jeigu ištyrėme, kur yra bėdos, tai gal reikia ten atkreipti didesnį dėmesį, ar jūs bendradarbiaujate? Be abejo, to prasme, ir susiskambinam su vadovais, ir savaitgalį buvo skaudus įvykiai, pasidalinam savo žiniomis, ką nustatėme, jie pasako. Kitas labai svarbus dalykas dėl mokymų. Sakykime, mes, kokios žinios yra pas mus, mes apmokinam policijos pareigūnus, tai krovinių tvirtinimas, techninės būklės patikrinimai, kartu tą darom. Ir policininkai, policija irgi mus apmokina tam tikrų dalykų, tai kaip stabdymas, saugiai sustabdyti transporto priemonės. Tai vyksta va toks bendradarbiavimas, sakykime, per mokymą ir per žinių pasidalinimą. Viskas aišku. Kadangi turbūt jūsų didesnioji dalis tyrimo yra apie sunkesnį į transportą matyti, ar čia apima visai viską, visai visas žuvusių keliuose? Nuo pernai metų visi eismų įvykiai. Visiškai visi. Taip. Ir dviratininkai. Taip, taip. Ir papildomai sunkvežimiai ar autobusai, kur buvo sužeisti, tai irgi kviečia policiją važiuojam. Kaip matote tuos naujai atsirandančius, niekur net labai ryšliai nepriskirtus važiavimo priemonės, nes nežinau, ar tai yra transporto priemonė, sakykime, ten mažiukas elektrinis paspirtukas telpantis į kišenę, kuris išsilanksto, kaip jūs juos manote, kaip matote jų ateitį, kaip matote pavojus ir kaip išvengti kažkokių tai irgi žučių, nes didėjant, gali keistis statistika gerokai. Tai be abejo švietimas, mes matom pavyzdžius kitų šalių, kad šito transporto ženkliai didėja. Ir toj pačioj Olandijoje netgi ir sužeistų, ir žuvusių dviratininkų yra daugiau gerokai negu vairuotojų. Tai matom čia problemą per švietimą. Tai iš tikrųjų paspirtukininkai turi gerbti pėsčiuosius, pėstieji paspirtukininkus, rasti vieni kitiem vietos ir infrastruktūrą, kad būtų tinkama infrastruktūra, kad visi tilptų. Taip, taip. O ką galvojate, ar kaip manote, nes ne taip didelis procentas, bet visgi yra transporto priemonių techninė būklė. Ar Lietuvoje yra pakankamai ar gerai veikia, nes visokio sulaukėm ir kritikos, ir visko, mano akimi žiūrint, ta sistema veikia visiškai neblogai. Tai yra techninių apžiūrų sistema. Ar jos pakanka Lietuvoje tokios, kokia yra šiandiena, ar ją reikia labai tobulinti, ar jinai ir šiandiena yra labai įdinga ir reikia viską keisti iš esmės? Na, nežinau, gal aš šiuo klausimu daugiau mes akcentuojam būtent į skaidrumą. Ir į tos kontrolės techninės apžiūros kokybę. Tai tikrai pareigūnai mūsų prižiūri šitą sritį, bet matom ne tik tai, kad patikrinimus, bet matom ir dalinimas tą patį patirtimį iš tų pačių eismo įvykių, matom, kaip buvo, sakiau, su kabintuvais problemos. Identifikavom, pasidalino pavyzdžiais, techninės apžiūros irgi su mumis bendradarbiauja, paprašėm, kad apmokintų kontrolierius. Kaip pamatyti tą pavojų. Kaip pamatyti, kaip nustatyti. Taip, tai būtent. Ir tas duoda iš tikrųjų vaisių. Ir matom pavyzdžius, paskui pasidalina su mumis techninių apžiūrų centrai, kad yra tikrai tokiu atveju nustatoma, tai nustengiamės bendradarbiauti iš toj srity. O šiaip dėl įdomumo, jūs turite kažkokius tai specialistus, žmonės, kurie gavus iškvietimą, kaip ir policijos ar greitosios pagalbos pareigūnai, galima sakyti, skuba lekia į įvykio vietą ir tenai daro kažkokį tai tyrimą vietoje, gauna kažkokius duomenis ir paskui, jeigu reikia, tai dar papildomai tiria tą transporto priemonę tam, kad išsiaiškinti priežastis. Kiek tokių žmonių turit, kaip čia tas viskas vyksta, ar iš kažkokios vienos vietos, ar lokaliai Lietuvoje važiuojat ten, turit padalinius Klaipėdoje, Šiauliuose ar dar kur? Tai iš tikrųjų turim apie 50 inspektorių visoje Lietuvoje, tai budėtojai informuoja budinčius, budi darbuotojai pasiskirstę ir turim 5 regionuose savo darbuotojus, tai. Tai ir Marijam. Tai su švyturėliais ir lėkit. Nejungiam švyturėlių, turim su generalinė prokuratūra ir policija sutartį, per kiek laiko turim iš tikrųjų atvažiuoti, tai dažniausiai policija yra pati suinteresuota mūsų sulaukti, nes jeigu reikia nuskaityti tachografo duomenys, be mūsų to nepadarys, tai laukia arba važiuojam, jeigu jau nebuvo iškviesti, važiuojam kitą dieną ir tai tada prašom medžiagos ir tyriam. Bet šiaip dažniausiai dabar jau šiuo metu jau tikrai glaudžiai bendradarbiaujam, jau policija tikrai nesiskundžiam, iškviečiamus laiku. Tai aš esu pats dalyvavęs Vokietijoje dar
matęs tokį avarijų eismo įvykių tyrimo institutą, bet jis užsiminėjo grinai automobilių aktyvių saugos priemonių veikimo arba neveikimo avarijoje priežasčių nustatymą ir paskui tų na, sakykime, priemonių tobulinimų, ten ar ESP sistema, arba ABS sistema, ar jinai veikia, suveikia tuo metu, ar jinai išgelbėjo, ar ne, ir čia automobilių gamintojų labiau užsakymų veikianti sistema, bet irgi mokslininkai tyria, žiūri gyvai, kai įvyko autoįvykis, žiūri, ką tas automobilis neteisingai darė. Ne tik reiškia vairuotojas, bet ir automobilis, ar ta sistema gelbėjo ar ne. Ar jūs matote čia kažkokius tai tokius dalykus turite tame sąraše savo stebėjimo? Šiuo atveju turbūt čia įsitraukia ypač lengvųjų automobilių teismo ekspertizės centras. Tai mes daugiau su sunkvežimiais ir autobusais užsiminėjom. Tai tikrai, jeigu matom poreikį, tada tyriam. Aišku, parkas, pavyzdžiui, autobusų yra pakankamai, nėra pakankamai toks jau jaunas pas mus. Tai gamintojai gal mažiau suinteresuoti, čia daugiau su naujais automobiliais, kur įdiegtos priemonės. O kitur žiūrim, aišku, ar nėra perdirbimų kažkokių neteisėtų ir panašiai. Tai. Mhm. Tai ką, tai iš tikrųjų pabaigai linkiu ir toliau sekti visas priežastis, nustatinėti priežastis, nes tik teisingai nustačius autoįvykių priežastis galima suplanuoti, ką reikia daryti, kaip reikia ar kontroliuoti, ar reikia šviesti, ar reikia skirti daugiau pinigų infrastruktūrai, iš tiesų tai turbūt viską reikia daryti, bet žinant tikslesnę priežastį turbūt galima padaryti greičiau ir teisingiau. Tai ačiū Geniau. Ačiū labai. Šiandien mūsų laidoje svečiavosi Lietuvos transporto saugos administracijos direktorius Genius Lukošius. Laidą vedžiau aš, žurnalistas Vitoldas Milius. Būkite sveiki ir vairuokite saugiai. Žalia rodyklė.